Lietuvos oro linijų vadovų įskaitė tikėjai šimtenkvičiai. Labai malonu, kad Augustinas Rakauskas yra aviatoriaus Kazimieros Prinskos anūkas. Ir turbūt šioje salėje esantis daugelis prisimena Kazimierą Prinską. Malonu tai, kad mūsų renginį sveikina Augustinas. Dar Augustinas, dar prašom kokį kūrinėlį ir tada pradėsim Lietuvos oro linijų 75 minėjimą. Šiandien į Lietuvos oro linijų bandomųjų skrydžių 75 minėjimą atvyko Seimo narys Vytas Kupčinskas. Kauno tarptautinio oro uosto direktorius Jonas Gurskas. Palangos tarptautinio oro uosto direktorė Vaida Gendrolytė. Malonu, matom daug aviacijos veteranų, aviacijos konstruktorių Vladą Kasgalą iš Ispanijos, legendinė Lituanikos kopijos kūrėja ir daugelio aviacinių konstrukcijų autorių. Malonu matyti daugelį aviacijos veteranų, visų ir neišvardinsiu. Ir labai džiugu, kad jūs dalyvaujate šiame renginyje. O renginys yra neįlinis, tai yra 75 metai, kai Lietuva įkūrė savo svajonę, žingsnis ėjo į priekį didžiulis tai, kad Lietuvoje įkurta Lietuvos civilinė aviacija, ne tik tai civilinė aviacija, bet ir prasidėjo pirmieji keleivių pervežimai, pirmieji keleivių skrydžiai Lietuvoje. Gal tie skrydžiai Lietuvoje tai nebuvo naujiena pasaulio mastu, bet tai įvertinant tai, kad 22 metais jau per Kauną buvo keleivinė trasa Kenigsbergas, Kaunas, Smolenskas, Maskva. Bet ši aerodromo istorija yra didžiulis įvykis, tai kad 75 metus buvo įgyvendinta lietuvių svajonė. Ir 75 metus, tai 5 metų po transatlantinio oro kūno Dariaus ir Girėno buvimo buvo prisiminta jų ir lietuvių pavadinta Dariaus ir Girėno vardu. Taip, mūsų dar aplankė Kauno miesto vicemeras Vytautas Vasilenka, prašom vicemerą į tikrai. Nu taip, mes esam dabar naujoje vietoje, kaip matom. Įvairių gatvė, Europos prospektas, Cepelino angaras, Karo Reisos gatvė dabartinė. Nu, mes esam. Aerodromas 21 metais buvo suskirstytas į dvi dalis, į civilinės aviacijos rajoną ir Karo Reisos rajoną. Ir gaila, kad jisai yra neišlikęs ir šiais metais per aviacijų šventę bandėme pademonstruoti, kaip atrodo aviacijos sritis buvo padarytas muliažas. Lietuvos oro linijų įkūrimas tai nebuvo labai jau, sakykim, tikrinės pusės dalykas, tai buvo apie pastaičios aerostotį, vykstant tarptautiniam skrydžiam. Kaip šiais laikais sakytumėm, kad buvo padaryta atitinkama studija. Tai šiuo aerodromo karinės komendantas, aviacijos majoras Karolas Šindbergas, savo tyrinėjimuose kartu ir su vokiečių specialistais parėmė tokią studiją, kaip orinio susitikimo galėjimai Lietuvoje. Ir buvo, kadangi to laiko buvo lyginama daugiau keleivių pervežimas kaip pervežimas geležinkelio, tai buvo tokia padaryta metinė rida, kiek
kiek kilometrų reikia nuvažiuoti, kad pervežti keleivius atitinkamais maršrutais. Nu ir parinkti maršrutai buvo tokie, Kaunas Ryga Kaunas, Kaunas Biržai Kaunas, nu ir žinoma, ta, kuri turbūt buvo perspektyviausia, ar labiausiai reikalinga, tai buvo Kaunas Klaipėda Kaunas. Na ir žinoma, bus Kaunas Klaipėda Kaunas įsivystė į Palangą dėl to, kad Palangoje buvo veikiantis aerodromas, kurį naudojasi Lietuvos karo aviacija kovinio šaudymo metu. Na ir 28 metais jis pradėta būtent skaityti numatytus skrydžius į Palangą. Tai buvo, vystant Lietuvos keleivinę aviaciją, buvo numatyta, kur būtų galima skraidyti. Tai buvo parinkti tokie maršrutai, kurios yra sunku susisiekti geležinkeliu, kadangi automobilio to laiko tiek nebuvo automobilio. Tai galvota kaip oro transportas ir pakeistų geležinkeliu ir būtų patogus susisiekimas. Žinoma, turimiausiai maršrutai, tai Girčiai, Klaipėda, kadangi šiauriai žinoma, bet ir pasirinktas atitinkamas maršrutas į, kuris labai buvo populiarus į Ukmergę, ir Ukmergė pagabenti ne tik tai keleivius, bet ir krovinius. Na ir dabar, sakykime, Arūno Karaliūno straipsnėje kartais rašoma, kad prieš karo metu visi lėktuvo galėjo tik tai turtuoliai. Tai čia palyginimai galima palyginti, ar tikrai, sakykim, labai taip skiriasi skridimas lėktuvu nuo pirmos klasės važiavimo traukinio. Na, kaip matom, sakykim, palyginimas galbūt Kaunas Klaipėda Kaunas, pirmą klasę, keleivinis 45 litai, nu ir žinoma, kelionė, jeigu lyginti kelionės važiavimo valandą nuskaičio ir lėktuvo, tai akivaizdžiai matom į orinio susitikimo privalumus. Ir taip, 38 metai, 38 metais susitikimo ministerija paskelbė konkursą, norėdama įsigyti krašto sąlygoms tinkamiausią ir ekonomiškiausius lėktuvus. Šias sąlygas geriausiai atitiko anglų festivalį lėktuvai, festivalį Q6. Tai festivalį Q6 suburti 32 metais, sukūrė Edgaras festivalis, karo lakūnas pirmojo pasaulinio karo. Ir lėktuvai mediniai, du pilotai, plus keturi keleiviai ir vieną bagažo vietą. Žinoma, Lietuvoje pritaikė, kad vietoj bagažo vietos dar penktas keleivis gali būti. Lėktuvo konstrukcija labai nauja. Festivalis sukūrė šiuos lėktuvus, pirmosios prototipus atskraidė 1937 metais. Rugsėjo 14 dieną, o 38 metais jau jie padaryti į serijinę gamybą. Ir Lietuva juos nusipirko 38 metais. Tai buvo vieni naujų lėktuvų, nu ir pasirinktas toksai optimalus skaičius keleivių. Nežinau, su kuo dabar būtų galima lyginti. Sakykim, tokias naujoves, nežinau, tai galbūt sunkiai, galbūt palyginama, tenai ar Boeing'as 370, ar kažkoks jeigu Lietuva pirktų, tai galbūt tai buvo tokio naujumo lėktuvai. Jono Čekaičio pilotuojamas lėktuvas, pirmasis, numajankis Gera Oskar Alfa, atskraidintas buvo į Kauną. O antro lėktuvo dar teko laukti. Bet jau atskridus į Kauną, rugsėjo 5 dieną buvo atlikti pirmieji bandomieji skrydžiai ir paskraidintas buvo Lietuvos susitikimo ministras Senišauskas su žmona, Lietuvos karo aviacijos štabo viršininkas Juozas Rupšys ir civilinės aviacijos inspekcijos viršininkas Jonas Švokevičius. Ir rugsėjo 9 dieną jau į Kauną perskridintas buvo antrasis lėktuvas, naudojamas Simono Mockūno.
Ir rugsėjo 10 dieną įvyko krikštynas. Kaip ir Lietuvos aro klubo tradicijose, taip ir buvo ir, kadangi civilinės aviacijos tradicijos vystėsi iš Lietuvos aro klubo, tai buvo tokia tradicija, kad pakrikštyti lėktuvus, suteikti jiem vardus. Tai Rima Jankis Jaraus Karalifa buvo pakrikštytas Stepono Dariaus vardu, o Jaraus Karzavo pakrikštytas Stasi Girino vardu. Nu, turbūt gal nelabai įsivaizduojam, kad jie yra mediniai, atrodo blizgantis, gražiai atrodantis, kad jie yra medinukai, kad jie pagaminti iš panėros, medžių konstrukcijos. Dviejų variklių, kaip ir dabar, kad reikalauja į kavo sąlygos, kad keleivių gali vežti tik tai dviejų variklių lėktuvai. O kas turbūt įdomu, nacionaliniai ypatumai, tai, sakykime, kurių dabar turbūt niekada nesulauksim, tai priežiūrės sąrašai ir informacinės lentelės buvo lietuvių kalba. O matot, kaip schematiškai kokias įdėstymas yra atspėjimas, netidaryti pilnai užtvarkimo, skrendant greičiu daugiau kaip 160 km per valandą. Nu, įdomu, sakykime, trimerio valdymas, tikravimas, posūkio vairo trimeris į kairę, į dešinę. Nu, dar čia turbūt oro šiltimo valdymas. Normaliomis sąlygomis, kai temperatūra aukštesnė kaip 30 laipsnių, išraukti, kai temperatūra žemesnė negu 30 laipsnių. O to pažiūrėjimai žemiau valdymo įrangos įrengta ir festival pirmos emblema ir greičio skaičiavimo lentelę. Gima Jankis Jaraus Karalifa, tupė Palangos aerodrome, matom, kad buvo Palangos aerodrome. Nuo rugsėjo 5 dienos. Iki rugsėjo 14 dienos atlikti 34 skrydžiai vandenyje. Ir toliau, artėjant jau rudeniui, matom, kad blogesnės meteorologinės sąlygos ir keleivių galbūt paklausa netokia. Rugsėjo 17 dieną skrydžiai buvo nutraukti. Lėktuvai uždaryti į angarą, tik tai buvo atliekami treniruočių skrydžiai. Ir kiti skrydžiai atnaujinti tik tai 39 metų birželio pirmą dieną. Dar 39 metus, nuo 1929 birželio pirmos iki rugsėjo 4 dienos, pervežta apie sakau, 784 keleiviai. Apie 3 tonas krovinių, panašiai apie tiek pervežta ir paštus mūsų. Pirmieji skrydžiai, žinoma, visai nebe tokiais lėktuvais, ne keleiviniais lėktuvais, o bendros kitais lėktuvais, lėktuvais būtų, kurie buvo galbūt daugiau universalūs ir karo metu naudojami, o pokario metais, 49 metais, Kaune pradėta naudoti dviviečiai, galima tik keleivius kadenti. Na ir toliau, sakykime, 56 metais atsirado pirmieji keleiviniai lėktuvai JAK-12A, kurie buvo Vyro Vaišinios jungtinio būrio, bet tai taip pat ir tarnavo ir Kauną. Na ir žinoma, vėliau taip JAK-12A gal 4 vietų kabina, vienas pilotas ir 3 keleiviai. Ir žinoma, taip pat buvo naudojami Vilniaus aviabūrio lėktuvai Lytų, kurie skrisdavo per Kauną į Palangą arba kitas vietas. O žinoma, dar vėliau apie 65 metus atsirado lėktuvai jau 14, kurie irgi Kaune nesikazdavo, bet skrisdavo iš Vilniaus per Kauną į Palangą. Ir
Na ir dar jis teko matyti, kada apie 78 metus buvo staigama ir į Šiaulių rajoną. Prieš 68 metus Kaune ir Palangą skrydavo Lėktuvėm 24. Vienas pirmųjų vadovų reisų, tą lėktuvą gali matyti Rasvis Mantėjus Terone, tas pats piterinės lėktuvas, SSSR 46 ir 24, tai tas lėktuvas. O nuo 73 metų Vilnio Kauno Palangą jungia lėktuvai 40, ir turbūt daugelis keleivių, daugelis čia salėje sėdinčių, prisimena skridimus, būtent toje 40 į Palangą, į kurortą, iš kurorto, į pajūrį ir iš pajūrio. Na ir turbūt galim pasižiaugti, sakykime, kad buvo ir atitinkamo rekordo padaryto toje 40. Toje 40-85 metais, rugpjūčio 28 dieną atlikti 8 skrydžiai ir per tos 8 skrydžius pervežta 221 keleivis. Tai buvo jau rekordinė diena. Trumpas filmukas, o dabar dar prašom Augustino dar.